Taip, bičiuliai, kaip pagaminti šunių alų? Vienareikšmiškai šunių negalima, bičiuliai, duoti nei alkoholinio, nei nealkoholinio alaus. Bet mes galime taip sužaisti ir pavadinau šitą patikalą, kadangi jis bus geltonas ir ant viršaus baltas, tarsi alus. Tad pradėsime nuo kiaušinių. Atskiriam baltymą nuo trynio. Baltymą dedame čia. Trynį čia. Vėlgi jau nekartą minėjau, kad kiaušinio lukštus, ekologiškų vištų, būtent lukštus, truputį padžiovinkite orkaitėje ir po to sumalkite su kavamole ir turėsite nuostabų preparatą kalcio būtent savo šuniui. Tai neišmeskite. Beje, baltymas yra vienas geriausių subalansuotų papildų. Jie labai gerai veikia virškinimą, ypatingai jauniem šuniukam. Tai pradedam pilną plakam baltymą, po to trynį, todėl kad jeigu plaksime atvirkščiai, baltymas neišsiplaks. 1, 2, 3, pravažiuojam! Taip, baltą putą turim, dabar padarykime trinių masę. Irgi išplakime, kad išpurenti tiesiog. O trinyje, žinot, yra tiek naudingų šunių medžiagų, kad karts nuo karto tikrai į racioną būtinai traukite. Taip, į pabaigą, kai jau paplakate kiaušinio trynį, tada dedu lašišos aliejaus. Lašišos aliejus padeda nuo odos uždegimų. Tai, aišku, šitas puikus, nes turi dozatorių, labai patogu naudoti. Ir čia, ką aš dedu, dar obuolių sultis. Obuoliai tikrai naudingi šunim, o čia praskėdžiu, kad turėtume skystesnę masę. Ir dar vienas ingredientas, tai yra alaus mielės. Ne visi žino, kad alaus mielės ne tik žmonėm yra naudingos ir reikalingos, bet ir mūsų augintiniam. Tai jų nepadauginkit, bet tai padeda virškinimui ir tai yra natūralus B grupės vitaminas. Ir dabar viską išmaišom. Geriausia šitą visą skanėstą daryti, kada ateina daugiau šunų ir iš karto keliam pakviečiat šunis. Ai, kaimynė, ar nori antalučio nealkoholinio? Tai va, pilame alaus vieną dalį ir ant viršaus su šaukštu uždedame putas. Štai taip, opa, opa. Ir šuniui alutis pagamintas. Nealkoholinis alus. Tai, bičiuliai, nealkoholinis alus šuniui pagamintas, beliko jo duoti paragauti mūsų svečiui. Mėgsta ne tik putą, bet matosi, kad puikiai toleruoja mano šis skanėstą. Tai bičiuliai, karts nuo karto nepamirškit pasigaminti ir nepamirškit, kad tiek kiaušinis, tiek alaus mielės, tiek lašišos aliejus nuostabiai tinka šunim ir praturtinti būtent šunų racioną. Iki pasimatymo kitoj šunų laidoje. Vienareikšmiškai jokiais būdais negalima šuniui duoti nei alkoholinio, nei sumalkite su kavamole ir turėsite nuostabių kalcio, nuostabių preparatą